vos neverkdamas atsistojo, sako, žinai, sako, mano dukrai taip ir buvo. Jis 8 metus pragyveno su draugu, jis jai nesipiršo. Po 8 metų jis tik pasakė, atsiprašau, nesutapo charakterį, viso gero, bye. Jis prado visą tą laikotarpį, kada galėjo gimdyti vaikus. O tėvas jai sakė, sako, klausyk, dukra, čia ne žaidimai. Sako, tu jam pasakyk ultimatumą, jeigu jisai tau nesiperša, pasakyk viso gero. O jinai nepaklausė, po 8 metų verkdama atėjo pas tėvą, sako, tu tiesą sakai. Tai čia yra tokie asimetriški dalykai, reikia ir vieną ir kitą pusę išmanyti, kad tokių problemų nebūtų. Ir iš kitos pusės vyrui yra naudinga, jeigu jisai veda moterį, tik tada jinai gali visą save 100% investuoti ir įdėti į vyrą ir padaryti jį sveikų, laimingų, sėkmingų ir taip toliau. Jeigu jis jos neveda, tai jinai veikia jo atžvilgiu, sakykime, tik 50% pajėgumo, gal ir mažiau. Tai kam to reikia? Tokio vidurkinio gyvenimo. Tai daugybė šeimų nesusikuria dėl to, kad jiems trūksta elementarių žinių apie santykius. Jie ten eina to vadinamų žemuoju klaidų bandymų keliu, vietoj to, kad naudotųsi žiniom.